Šiandien mūsų festivalį pradėsime trimis jungtiniais šokiais. Tad visų jūsų dėmesio - malūnėlis, transferas ir polka. Lai prasideda šokiai!
diena, gerbiama Palangos bendruomenė, laba diena kolektyvai iš visos Lietuvos, laba diena iš šį nuostabų kurortą atvykę svečiai. Tikrai smagu pirmiausia visus matyti tokiais gražiais apsirengusiais tautiškais rūbais. Pirmiausia, labai smagu matyti jūs, gerbiami seniorai. Tikrai oras gražus, nuotaikos geros. Tai aš iš visos širdies linkiu pabūti, pabendrauti, pašokti ir būti linksmais. Gražios šventės, gražios saulės ir ačiū, kad mylite Palangą.